BetSafe. Lažybos gyvai. Sveiki, laba diena. Sveikinusi su jumis iš Prienų sporto arenos, kur netrukus prasidės salės futbolo rungtynės, kontrolinės rungtynės. Kirgizai ir pelnė po standartinės situacijos, tiesa, ne po baudos smūgio, po kampinio. Perdavimas, smūgis ir kamuolys liečia tinklą, tačiau vėl standartinė situacija, smūgis dešinė koja, tris kartus jau smūgiavo vieną įvartį kirgizai, vakar irgi mušė panašioje situacijoje. Na, žiūrėsim, dabar reaguoja Labuckas į smūgį, bet gerų smūgių ir būtent daug standartinių situacijų, daug derinius yra skiriama jam. Derindėjavas, perdavimas! Derindėjavas. Žaidžia vieną žaidėją, apsienelį, Derindėjavas krenta, žiūri į teisę, pražangos nėra. Tas Mindaugas Labuckas. O čia kirgizų kombinacija, kurią 20 metais čia pavojinga situacija. Bravo, Mindaugas Labuckas. Lietuviams panašiai gynyboje teks dirbti daug ilgai ir kantriai. Jekauskas. Puikiai prasimėta kamuolį, laukia perdavimo Benas Pietinės, braižas nesikeičia, atakuoja daugiau kirgizai, Maksatas Alimovas ir 15 numeris, dabar jisai su kamuoliu, Šokrukas Mahmadas, ilgas perdavimas link Benos Pietinio, Pietinės ir stumteli vis tik tai jį Maksatas Alimovas. Gazai į dešinę ir pirmasis įvartis. Pirmasis įvartis šios dienos rungtynėse. Arstanbekas Tursunovas, ketvirtasis numeris, žaidėjas, apie kurį kalbėjau, kuris patiko jau pirmame susitikime ir jau minėjau, kad pirmame kilnėje jis vis stengiasi uždaryti tą tolimą įvirptą. Dabar taip ir įvyko. Spietinis. Nepasiekė Benas kamuolio. Na, Pietinis, bus perdavimas ir Justinas Zagorskas. Puikiai lietuvių ataka. Aikštėje. Jankauskas, Derindėjavas, Zagorskas ir Pietinis. Ir 2-0. 2-0, 15 numeris. Jo, ta stiprioji kairio koja šį kartą suveikė. Šokrūgas Mahmadaminovas. Žaidės sunkiai ištariama bent mum pavardė ir vardu. Dvigubina savo komandos persvarą. 2-0. Na ir reikia pripažinti, kad Kuskunovičius, Sendžikas, smūgis į tolimą kampą. Matė, Lukas įvertino situaciją. Standartinė situacija. Na, pažiūrėsim, vėl įsivykiuoja. Vietoje smūgis ir 3-0, rankas į viršų kelia Dilšatas Kadirovas. Visuomet malonu, kai būtent po standartinių situacijų, po atidirbtų situacijų, treniruotų situacijų pasiekiamas įvartis. Ir taip yra nebloga La Ligoje. Ir dabar geriausia matyti, kuo skiriasi šios. Ir pirmasis įvartis šios dienos rungtynėse krenta ir kirgizijos komandos vartus. Dabar reikia jau pagirti lietuvius. Justinas Zagurskas, Lukas Sendžikas ir užbaigęs ataką Darius Jankauskas. Dar kartą pasižiūrėkime. Na, dabar viskas buvo atlikta be priekaištų. Mažiau. 3-1. Laimėjo kirgizijos rinktinės, sveikinimai jiems, pergalė buvo tikrai pelnyta.